Spektaklis, reiškia, nu, žmogeliam ieškančiam nuotykių, ar tokio, kaip sakyti, reiškia, ištiesti kojas, reiškia, tiesiog, reiškia, pasnausti, ar ką, nesiūlyčiau, reiškia. Aš šį kartą pretenduoju į žiūrovą, reiškia, vis tik tai, nu, paskaitant į knygelę, reiškia, netinginti tokį, pažiūrėti pro langą, pamastinti, reiškia, kaip pasakyti, tokio, tokio intelektualesnio prieimo norėtųsi. Iš žiūrovo pusės taip pat. Kažkaip tai vat, pasinėriau vat, ir nežinau, kas, ko aš ten buvau, to prasme, ten fotografas ar kažkas buvau, bet buvo sunku dabar pasakyti, nes buvo gana tokia nu, keista tokia, reiškia, nu, tas toks, tos metamorfozės, reiškia, tos būsena, ta kažkokia, jinai, nu, kažkokia. Sunku ką dabar pasakyti, nes, nu, iš tikrųjų, sakau, kad buvau kažkoks tai, kažkokia visai, nu, buvau aš, aišku, bet kažkokia tokia labai keistoj, tokia sapne tokia keista. Čia jokios ten tos pamėgtos, reiškia, frazės kokių tai ten menų sintezių ar ko nors tiesiog nereikalingos. Teatras jau iš ankstinio yra ta savo. Čia ne tai, kad ta idėja gimė ta ką, reiškia. Čia nėra kokia ta atskira idėja, reiškia. Tai yra tiesiog tokia gyvenimo įgastis, gyvenimo kūrybos.
toks tam tikras pavidalas, tam tikras, reiškia, pasisakymas ir tiek. Čia aš kažko per virš nesureikšminčiau, tai prasme, kad tai ten ar fotografas, ar kas, reiškia, tiesiog šiai dienai, man atrodo, vienas aštriausių klausimų, tai va, mąstančios būtybės klausimas. Tarkim, net žmogaus. Manau, kad ko reikia režisieriui, tai jisai pakankamai visko turi, netgi galbūt netgi per daug, reiškia, o, nu, nežinau, čia su kuo lygint, bet, nu, puikus žmogus, ta prasme, tai čia šitas faktorius, aš manau, yra labai svarbus, reiškia, nes visi galvoja, kad tik tai būti režisierium, reiškia, be tų visų žmogiškų dalykų, nes kadangi pas mus yra dauguma, kurie to antžmogiai yra, ta prasme. Kadangi aš užsiminėjau ten tokiais visai kitas specifika, visai kitas profilis, reiškia, nu, visai nemeninės kitas, tai tiesiog jaučiau tokį badą kažkokį, tai tiesiog man trūko jau smegenį maisto, vat, ir galvoju, kažkokio to peno, vat, ir kažkokio tai, galvoju, reikia pasitikrinti, ar aš sugebėsiu iš viso rum. Tiesiog aš galėsiu vėlgi tą daryti, iškai, nes vis tiek 10 metų, tai atrodo toks vis tiek surambėja viskas, taip sakant, tie dalykai visi kaip ir jie tokie sustabarėja, su apsamanėja viskas, bet nu nieko liktai taip. Bet kas gali atsirasti tam spektakliui, tai prasme, galbūt ateity jisai keisis, kažkas valysis, kažkas atsiras dar, jeigu bus lemta jam būti. O reiškia, aš jau kaip minėjau, kad reiškia, aš noriu, kad kalbėti apie menininko atsakomybę, apie menininko, reiškia, kūrybos idėją. Tai prasme, apie kūrybiškumo idėją. Vat ko šiandieną vėl pasigendu, reiškia. Reiškia, mano galva, kad, reiškia, visuomenės akimis, reiškia, menininkai nustumti į tokį, nu, paribį. Ir jiems nuskirtas tokio tik tai, nu, tokio arlekino vaidmuo. O tai, kad, reiškia, mano akim žiūrint, reiškia, visais laikais įvairiuose epochose ir ypač renesanse, tarkim, arba gotikoje. Tai man atrodo, kad menininkas buvo kaip tik ta, reiškia, ta priešakinė, reiškia, visuomenės dalis, kuri kaip ir provokuodama, reiškia, keldama klausimą, reiškia, vat visuomenė veda į tą nežinomybės lauką. Nes nežinomybė kuria šią dieną. Aš čia neliečiu nei technologinių kokių tai ypatybių tos specialybės, bet, reiškia, man svarbu mąstantis, koks tai, reiškia, koks tai, kaip sakyt, mąstymo pavidalas, reiškia, kuris diagnozuoja, kuris, reiškia, vertina, kuris, reiškia, sumuoja, suveda. Tai yra proceso dalykai. Va, tai, reiškia, šiuo atveju gali būti ir fotografas, bet prie jo būtinai atversta taburetė. Ką tai reiškia? Tai reiškia,
tokių, kaip sakyti, kalkuliuojamų vertybių klausimas. Panėriau, reiškia, ir taip sakant, reiškia, ir po to išnėriau. Netgi sunku pasakyti, nu buvo toks kažkoks transo tokia būsena kažkokia, reiškia, nes taip, nu kažkokia tokia keista tokia būsena, nu atrodo, kad kažkas tai taip, nu taip, esi, reiškia, vat pradedi vaidinti, kažkur pasinėri tą visą dalyką ir po to, kaip taip sakant, išnėrės, nu kaip povandeninis sportas, reiškia, nu, nesupranti, reiškia, kur tu kažkur buvai, kažkur tai ten plaukė, reiškia, bet taip, po to sunku labai, nu, sunku kažką tai, nu, aišku, prisimeni ten kažkur, bet, nu, kažkoks šį kartą buvo toks kažkoks, nu, kažkokia meditacija, kažkokia tokia, nu, kažkokia šamanizmo kažkokia dalyka, reiškia, nu, kažkas tokia, reiškia, įėjai, arba kažkas į tave įėjo ir prasme, nu, sunku paaiškinti. Вот спать.